Tai yra pirmas mano video į šitą kamerą. Tai pirmas mano video, kurį aš pažadu daryti daug dažniau ir daug svarbiau. Tam net nusipirkau kamerą. Štai, turiu tokią šaunę kamerą su pukeliais. Pukeliai yra tam, kad būtų garsas geresnis. Nes iš tikrųjų, hebra, nu, noriu pasidalinti daugiau, noriu pasiekti daugiau video blogo pagalba. Ir tam aš matau, kad per mažai dedu pastangų, dėsiu jų daugiau. Dėl to nusipirkau kamerą, Canoną, žiūrėjau YouTube, kas kaip ir ką rekomenduoja. Hebra rekomenduoja šitas kameras, sako, kad labai geros. Tuoj pasitikrinu, kaip atrodo. O, blema, kaip gražiai atrodau. Bus šaunu. Žodžiu, filmuojam, šnekamės ir žiūrėsim, kas gausis. Dedu jūs į dėžutę, nes hebra reikia lėkti, tai dirbti darbus toliau. Šiandien yra gruodžio 31-oje. Kėliausi aš vėlai 8 valandą, nes vakar šiaip taip iš Baltarusijos po mūsų vakarėlio sugebėjom grįžti. Eilėj atstovėjom beveik 8 valandas, labai daug buvo Rusijos piliečių, kurie matyt važiuoja atostogom į Europą ar gal į Kaliningradą, bet žodžiu buvo tikrai labai didelė milžiniška eilė. Baltarusiai tvarkėsi gerai, tiek pasieniečiai, tiek muitininkai, o Lietuvos pasienis kažkodėl tai buvo, visi buvo tuščios, kai mes privažiavom. Bet iš kitos pusės Baltarusijoje buvo eilė labai didelė, tai liūdna, nes visi buvom labai pavargę, vakar tikrai mažai miegojom, turėjom puikų vakarėlį, grįžom, man atrodo, į viešbutį apie 6 valandą ryto, visi geros nuotaikos, visi puikiai susikėlė, niekas neapsirgęs, nenumiręs, viskas kaip ir buvo gerai, ir ta siena mus tikrai visus taip išvargino, aišku, mes ten ir žaidėm žaidimus, ir kalbėjom, ir darbinius, ir nedarbinius klausimus, susitimbildinom, viskas yra tvarkoj, bet šiaip iš tikrųjų tai nuotaika biškiai pagadino, nes turėjau sekmadienį, turėjau tikrai daug planų, galvojau, pasidarysiu viską grįžęs, o gavosi kaip gavosi, grįžom tik tai naktį, šiandien dar pusę dienos sugadinti. Dabar lėkiu, pasirūpinu dovaną, nes šiandien paskutinė diena mano Bunastos pardavimų vadovo. Okei, tu mane mokis fokusuot? Sufokusuot mane mokė? O, fokusavai. Karčia, kankinuosi toliau su kamera. Aišku, negerai darau, nes važiuoju, stoviu kamštį. Bet iš tikrųjų tai įdomu, kaip jinai veikia, man tikrai labai įdomu. Reiškia, šiandien yra trumpa diena, nes 12.35 prasideda mano laipinimas į lėktuvą, išskrendu trumpų atostogų, kad biški galvelė atsigautų. Aš iš tikrųjų, kodėl visą laiką dirbu ir niekada neišvažiuoju, nes pergyvenu, kad viskas ims ir sustos, ar reikia dar vis kasti, kad būtų vis kuo daugiau prikasta to aukso, jeigu baigtųsi tą gyslą, kad jinai iš tikrųjų, kad būtų galima kiek ilgiau gyventi. Nu, aš čia taip jau papasringavau, bet aš iš tikrųjų taip ir galvojau. Baigėsi kortelė, tai užsukau, nupirkau kortelę, nupirkau vaikam pusryčius, tų gusto blininiai bliniukų ir dabar lėkiu, reiškia, vaikučiam nuvežu savo bliniukų, nes mano dukrytė yra apsirgus. Tada lėkiu į Akropolį, nuperku dovaną Laurinui, čia yra mano pardavimų vadovas, kuris dirba su manim jau daugiau kaip 4 metai būna stoj. Jisai pradėjo kaip eilinis darbuotojas, važinėjo su mikroautobusiuku pasienį, iš vairuotojų rankų ėmė dokumentus ir aš tikrai pastebėjau jo potencialą, tą sugebėjimą. Jis tuo metu, kai atėjo pas mus dirbti, pardavinėjo visokias buržuikės, dangčius, ko jis tai nepardavinėjo. Žmogus tikrai labai turi gerą labai potencialą. Ir prieš mėnesį su šiek tiek mes turėjom su juo pokalbį, mes reiškia pradėjom strateguoti naujus metų tikslus, pradėjom dėliotis, ką reikia pasiekti, kas gerai, kas yra blogai, ir jis pas mane atėjo su tokiu pasakymu, kad viskas, jam viskas atsibodo, jam šita rinka nepatinka, įvardino 3 priežastis, tai reiškia sunku dirbti su kolektyvu, sunku jį įkvėpti, motyvuoti ir taip toliau. Tada labai mano dideli tikslai ir aplamai transporto sektorius yra sunkus ir sudėtingas darbui ir jisai pavargo, nori pailsėti. Aš pasakiau, kad okei, Laurinai, tikrai pagalvojom, nes aš kai savo direktoriui pasakiau kažkada tai Dariui apie tai, kad mane viskas užkniso šitoj srity ir aš noriu pailsėti ir taip toliau, taip ir buvo. Bet už 3 mėnesių aš atsidariau tokią pačią kompaniją, nes tiesiog tu esi pripratęs prie to darbo ir nori su tau įdirbti, tu jį moki geriausiai ir darai. Tai šiandien aš perku Laurinui išėjimo dovaną, dar kartą su juo spėjau 15 minučių pasikalbėti.
siūlau jam šiandien projektinį tada darbą, nes atsidarė Maskvoje, atsidarė Ukrainoje, jisai gali pasirinkti. Aš manau, kad Laurynui, kodėl nepaeina, jam tikriausiai sunku dėl to, kad jam dar trūksta žinių, jam jų reikia gauti, o jisai šiuo metu tokiam etape, kada tų žinių jisai dar nemoka, kaip čia, išsitraukti iš knygos, jisai labai imlus, jisai iš tikrųjų labai fainai ima viską, jam reikia, kad kažkas liktai kaip ir netyčia papasakotų, tada jisai už to užsikabina ir gerai daro, bet vat, kad pats paimtų kažkokią tai literatūrą ir padarytų, jam dar kol kas taip neina, ir čia laiko klausimas, man irgi taip neėjo, ir tikrai ateis laikas, kada jie mokysis, aš jam dėl to ir sakau, Laurynai, tu 4 metus bunastoji pradirbai, tai dabar tau tas laikas vėl tu, nes tu viską vėl darysi iš naujo, savo kompanijoje ar konkurento kompanijoje, bet vėl tau reiks tą patį kelią. Aišku, jisai bus daug greitesnis, nes tu jau turi patirties, bet vėl reikės praeiti. Tai va, tai aš niekam nelinkiu, ypač jaunimui, kai taip darosi, geriau visą laiką mokytis, pradėti priimti svetimą patirtį, nes tik tada tu tapsi sėkmingas ir, nu, negaiškiu to laiko. Ta prasme, imkitės vienos veiklos ir darykit. Aš jau pasakojau visą laiką, kaip pasakojau, kaip su visais vakarėlis ir taip toliau, tu turi visą laiką krūvą atsakomybių, krūvą dalykų darant savo verslą, o kai tu dirbi gerai apmokamas pareigas turi įmoniai, kur tavim viskuo pasirūpina, aptarnaujantis tavo personalas ir viskas yra paduota, o ne pačiam reikia viską dantim išsikovoti, tai tugi gali išeiti atostogų, gali viską, vat nebus taip, kaip aš bėgi, leki, neši, nu nes tikrai šiandien mano diena vėl tokia labai kita diena, žodžiu, ką noriu pasakyti, taupykit laiką, taupykit gyvenime laiką, laikas labai, metai labai greitai bėga, žodžiu, lekiam iš ko dovanos. Aš dievinu efektyvumą. Ir man pats svarbiausias yra dalykas, tai reiškia suspėti viską padaryti ir kad taip pagal maršrutą viskas dėliotis. Tai reiškia dabar atlėkiau į Akropolį, stversiu dovaną Laurynui išleistuvių progą ir pasimsiu dar iš valyklos rūbus. Tai man tiesiog, aš nuo to jaučiuosi labai labai gerai, kai galiu tai padaryti. Man reikia motyvacinę, kur yra padėta literatūra ir arba ten kovis kažkoks. Tai. Motyvacinė literatūra. Motyvacinė, kovis 7 sėkmingo žmogaus įpročiai galėtų būti, dar kažkas galėtų būti iš tos. Yra, ar ne? Aha, 7 matau, kas dar čia yra. Ai, labai. Jo, aš matau. Efektyviai veikiančių žmonių, tai aš tai išleidžiu savo bendradarbį iš įmonės, išeina mano pardavimų vadovas, nori padovanoti knygą kokį ir šitą aš čia taip sugalvojau, bet gal dar kažkas yra, kas galėtų būti. Panašaus tipo, kaip šita irgi būtų jūsų pasąmonės galia šitas autoris. Šitą knygą aš jau išleista prieš daugiau kaip 52 metų ir vis perlaidžiama. Bet imsim šitą. Gerai, ačiū. Dangi Laurynas, esi taip sėkmingas žmogus, tai imam tokį. Dovanos supirktos, nugara visa šlapia nuo prakaito, nes per visą Akropolį iki Pegaso. Palyklas buvau pasistatęs čia prie Maksimos, tai pabėgiojau biškutį, nes laikas labai spaudžia. Boardingas prasideda už 1:20. Dar turiu spėt pasveikinti, atsisveikinti su Laurynu. Rodo, 38 km liko kuro, vat ką reiškia, reikia laiku užsipilti, nes paskui visą laiką nebūna laiko tam. Ir dar langus skystis baigėsi. Žodžiu, lėkiu skubu, tikrai tikiuosi viską suspėsiu. Dovaną puikiai išrinkau, ką pasakyti irgi jau apgalvojau. Noriu, kad jisai žmogus pradėtų pjūklą galasti iš anksto, tai to ir palinkėsiu. Tikiuosi, jisai suras laiko susipažinti su tais įpročiais, nes knyga tikrai labai gera. Aš jau jam esu ją davęs kompakte, tai čia bus tik tai simbolinis reikalas. Viskas, lekiam, hebra, iki ofiso, pasimatysim ofise, iki. Kad gaučiu sekundę tavo laiko, kad nerimas dengtų visam. Circle K man labai patogu, bet iš tikrųjų yra tas aparatas, niekur nereikia eiti. Daug neleidžiam, lekiam greičiau, padarom tą, ką reikia padaryti. 10 litrų. Vat kaip būna, kai tu esi vadovas didelės įmonės, neturi laiko nei kuro užsipilti. So. Sako, elektromobiliai, faina, hype'as ir taip toliau. Nu, vat pavyzdžiui, jeigu dabar aš važinėčiau su elektromobiliu, ką aš daryčiau? Pasiūrėjau, turėčiau kraut kaip savo iPhone'ą, naktim, liuks.
Gal ir patogu iš tikrųjų, turėčiau nuosavą savo kolonėlę. Gal ir visai faina. Man labai keista, kai mano darbuotojai, at vakar irgi važiavom, visi prašo, duokit pasikraudus. Aš koks be būčiau vakar pavargęs, grįžau 6 nakties ir įprotis. Įsivaizduot, ką aš padariau? Aš pirmą ką padariau, tai pasikrovau savo telefoną. Ir visą laiką jis pas mane pakrautas. Beveik. Būna taip, kad aš nenoriu vakare, man tiesiog norisi kažkokią ištrint rutiną. Ir aš vat specialiai nesikraunu ir tada man reikia galvoti, kaip aš įkrausiuos, kada tenai iš kur gausiu tą pakrovėją, ar mašinoje būsiu pakankamai laiko, o tada kaip tyčia daugiau susitikimų mažiau vairuoja, tada neturiu kur pasikrauti. Būna taip. Tai aš dažniausiai toks įprotis yra išlavintas, kad autopilotu tik telefoną įjungi ir įkraunasi naktį. Aš sakau, kad tai yra mano gera savybė, tai gal elektromobilis man irgi tai būtų, aš ryte atsikeliu ir jisai jau yra pakrautas. Nu nežinau, reiks pagalvoti, gal ir pabandyti. Nu ką, mėlėjai, viską aš suspėjau, atsisveikinom ir pasisveikinom su Laurynu. Išsakiau, aš jam tikrai, nu vat, važiavom ir dabar į tą kalėdinį. Anksčiau mes viską darydom su juo kartu ir labai daug, ir man tikrai jo labai šį kartą trūko. Buvo labai svarbu ir gerai su juo dirbti. Aš jam pasiūliau vadovo poziciją mūsų Maskvos ofise. Labai tikiuosi, kad jis ją apsvarstys. Man tai yra labai naudinga, nes aš tikrai žinau, kad jis su tuo susitvarkys ir jam tai bus kaip restartas ir naujas ir gražus startas. Tai va, lekiu dėtis daiktų ir skubu krautis ir oi, deportuotis iš Lietuvos. Nes deportuoju, trumpom atostogėlėm pailsėti. Tai atsisveikinu su kolektyvu, trumpai pertraukai, palinkėjau gerų metų, tai ir jum, mėlėjai, linkiu kuo geriausių, nuoširdžiausių, sėkmingiausių, fainiausių, ateinančių 2019 kiaulės metų. Nu ką, kiaulės metai, kaip sakant, mėgstu aš kiaulieną, mėgstu tą gyvuliuką, kaime aš augau, pas mus buvo daug kiaulių, tėvelis mokė ją skersti, tai iš tikrųjų, tikiuosi, kad tie tokie metai bus labai paprasti, prieinami, kiaulė šeri, svoris auga, pasipjauni, lengvai mėsą pasigamini ir turi ką valgyti. Tai linkiu, kad tie metai būtų tokie paprasti, kaip kiauliena. 3, 2, 1. Nu, hebra, tai jau gerokai po naujų. Aš noriu pasakyti, kad sėkmingai suskraidžiau, trumpų atostogų. Grįžau šiek tiek snargliuotas, šiandien šiek tiek galva veikia sunkiau, tačiau vis tiek noriu jums padėkoti, kad jūs žiūrėjot mano šitą video. Tai buvo mano pirmasis asmeniškai nuosavas savo rankom su savo naujaja Canon kamera nufilmuotas video, kuris buvo skirtas jums. Taip aš manau, kad aš būsiu dar atviresnis ir dar paprastesnis, labiau user-friendly, tikiuosi, kad jūs tai įvertinsit, nepamirškit paspausti like, nes tai yra svarbu ir tai parodo, kad aš esu teisingam keliai. Žiūrėkit mane, nes aš stengiuosi dėl jūsų, kad jūs būtumėt šiais metais efektyvesni ir tuo tapsit daug turtingesni. Ir iki kitų kartų, iki.